Labai dažnai mes susidurėme su tuo, kad pavyzdžiui, šiuolaikinė medicina negali mums padėti. Tada mes esame pasiruošę nueiti pas babutę, kad ji kažką priburtų, kad kažkaip atsikratyti, išsilaisvinti. Ir labai dažnai būna, kad sako, štai užsiimk jogą ir tai tau padės. Ir tai iš tiesų padeda. Tačiau čia reikia visada žinoti vieną niuansą, kad joga tai viso labo vienas iš instrumentų. Tai yra, jeigu mes kalbame apie asanas ar netgi apie valančiasias praktikas, va tiesiog panagrinėkime tokį pavyzdį kaip skausmai nugaroje. Tokios problemos dažnai pas žmonės būna. Vat, pavyzdžiui, jums suskaudo juosmuo ir jūs atėjote, kad tai susitvarkyti. Visų pirma, na ir užsiminėjate fiziniais dalykais, per kažkiek laiko tai susitvarkys. Tačiau problema, dėl ko pas jūs nugara pradėjo skaudėti, ji netgi nebuvo rasta, nes problema gali būti visiškai niekaip nesusijusi su nugara. Pavyzdžiui, mūsų stubure yra nugaros smegenys. Turbūt visi žinote. Jos atsako už tam tikrų vidinių organizme vykstančių procesų reguliaciją. Pavyzdžiui, pas jūs atsiranda opelė skrandyje ir skrandys duoda signalą. Žmogau, pas tave ten problema. O paduoda signalą nugaros smegenys. Ir pas jūs yra ta opa, jį pastoviai paduoda signalą ir kažkiu momentu tiesiog užsirakina, nes negali pastoviai nuo ryto iki vakaro eiti signalas. Jūs netgi tai atradote. Gerai, kad pas mane problema su skrandžiu, o ką reikia daryti? Reikia nueiti pagydyti. Tačiau kodėl atsiranda problema su skrandžiu? Nes turbūt matyti ne tas maistas patenka į skrandį, kuris neleidžia jam adekvačiai funkcionuoti. O kodėl mes valgome neadekvatų maistą? Nes mūsų pasaulėžiūra tokia, kad mes valgome ne tai, kas priklauso. Mes iš tiesų prieiname prie to, kad viskas iš esmės susiję su mūsų pasaulėžiūra. Tai yra, mes turime iš pradžių padirbti su mūsų motivacija, kad suvokti, kaip sudaryta šis pasaulis. O to kelyje pas mus yra puikūs pagalbininkai. Mes galime užsiimti asnomis, galime užsiminėti šatkarmomis, išsivalyti organizmą. Tai jau pagalbinis momentas. Tačiau be kažkokios pagrindinės jūsų motivacijos, tai bus tiesiog tuščiai išvaistytas laikas. Taip pat. Jūs ištaisėte savo nugarą, ištaisysite, taip, fiziologiją. Aš tiesiog papasakosiu jums, kas bus po to. Ir kažkiek laiko jums gerai, gerai ir lengva. Tačiau pati problema nebuvo pašalinta ir tiesiog po kažkokio laiko jūs pabaigėte užsiminėti jogą. Pas jūs bus ta pati problema su nugara, tik galimai 10 kartų rimtesnė. Tai kalbu ne tam, kad gazdinti, o apie kitą medalio pusę. Tiesiog tam, kad išspręsti klausimą su nugara, nepakanka užsiminėti asanomis. Nepakanka užsiminėti šatkarmomis. Pirmiausia, reikia suprasti, kodėl iš viso tos problemos pas mane atsiranda. Reikia išsiaiškinti, pas ką tas mane atsiranda, kas toks aš. Ir kyla pakankamai rimti klausimai, kuriuos atsakyti iš filosofinio požiūrio neskaitau, kad įmanoma. Nes savo metu mokiausi įvairiausias filosofinės kryptis, kiekvienoje iš jų jos visada pasibaigdavo akligatviu. Iš pradžių žmonės kalba, mes gyvensime taip, prieina iki kažkokio tai momento, paskui ateina kitas filosofas ir pilnai pakeičia tą sistemą ir pilnai vėl viskas iš pradžių. Nėra jokios harmoningos sistemos. Nes grinai protų to nesuvokti. Nesuprasti. Dėl ko tu, kas tu. Čia reikalingos gerokai sudėtingesnės praktikos, kurios susijusios ne vien su protu. Mes kiek vėliau nagrinėsime čakras, būtent energetinę kūno sandarą ir kaip mūsų sąmonė jame elgiasi. O hatha yoga tai būtent tai, kas padeda mums su tuo dirbti. Tai labai geras instrumentas. Yra kitas požiūris į realybę. Šiuolaikinėje hatha yogoje, tai yra pas jūs Kijeve, labai plačiai praktikuojamas ir netgi čia atsirado. Aš kažkaip apie ką Denisas pasakoja, apie nugaros problemą, tiesiog jis to susidūriau, užsimdamas sustiprintai maždaug metus. Atsirado problemos juos menyje ir nieko normalu, viskas gerai, visiškai nesilenkiau, negalėjau atsistoti iš lovos, buvo tam tikras problemas. Tai yra apie jogą, ji pusį metų išėjo visiškai iš gyvenimo. Man parekomendavo skaityti knygutes. Dabar matyt pas tave toks periodas, per kurį reikia šiek tiek kitiems dalykams skirti laiko, ne fiziniam aspektui. Tačiau neužsiimant, vis tiek buvo poreikis
ir atitinkamai pradėjau ieškoti. Susidūriau su tam tikra kryptimi, kurioje buvo kalbama, kad visų pirma ahimsa. Tai yra nekenkimas pirmiausia savo. Jeigu mes, tai yra jie, neduoda tam tikrų praktikų, tai jų teisė ir pasirinkimas. Aš su jais susidūriau, išsigydžiau šiek tiek nugarą, pradėjau užsiminėti pagal jų metodiką, užsiminėjau turbūt 3 mėnesius namie, po truputį atsargiai, kas vadinasi hatha yoga daugumai. O paskui, kaip nekeista, viskas grįžo į savo vietas. Kilo vėl noras pradžioje nuvažiuoti patvarkyti nugarą, nes jau atsirado prisirišimas tam tikras. Norėjosi tais pačiais metodais. Tačiau man parekomendavo pažiūrėti šiek tiek giliau ir pažiūrėti į problemos esmę. Problemos esmė, kaip Denisas ir pasakė, tai ne fizinėme lygyje, ji šiek tiek giliau ir ją reikia permastyti. Asmeniškai dabar jau 2 metai, kai aš sustiprintų būdu užsiminėjau hatha jogą kita kryptimi, ir susisukimai ten, ir pasilenkimai, žodžiu, dedu pastangas ir nugara šiame plane neduoda tokių ryškių pojūčių. Tačiau faktas, kad užsiimant jogą galima išsigydyti tam tikras ligas. Tai yra terapinis momentas labai platus, ant to ir daroma šiuolaikinės jogos reklama ir tai normalu. Tai gerai. Net jeigu žmonės dėl sveikatos užsiminės, tai labai gerai.